Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien šį pirmadienį atėjo į laidą Jonas Nainys, laidų ir renginių vedėjas. Mes abudu vienas prieš kitą vedėjai, tai dabar bus. Aš parašiau, kad bus milžinų dvikova, bet dvikovos nebus, ne, mes nesikausim. Jonai, ačiū, kad atėjo. Labą dieną visiems klausytojams. Sveikas, Andriau. Labai smagu būti kitoje radijoje. Matyti kitokią studiją ir šiaip esu labai didelis žinių radio fanas ir klausausi dažnai ir tavo laidų, tai labai miela ir smagu būti čia. Taigi, automobilyje yra užprogramuota ant kurios nors knopkės? Yra tikrai. Žinai, vadinasi galiu, tai noriu galėt. A, kaip fainai. Jonai, kaip atsiradot pramogų versle apskritai? Jūs buvo vaikystės svajonė, jūs iš kur esat? Aš esu kilęs iš Pasvalio, mažo miestelio. Iš Pasienio, ne? Reikia. Jo, ten iki Pasienio gal 30 km. Netoli Latvijos. Aš žinau, kad autobusas į Latviją važinėdavo, nu, tai senais laikais, kai neturėjau dar automobilio ir važiuoja iš Vilniaus į Rygą autobusas, tai Pasvalyje paskutinė stotelė, jau ten prieš pravažiuojant sieną. Ir... Mano mačiutė gyveno Sodeliškių kaime, tai buvo visiškai šalia Latvijos sienos, dar tokia erdvė arba riba buvo pačia riaukštė arba Žvejotgala, tai atsimenu, mes ten būdavo tokia parduotuvė sovietų laikais, kur ten galėdavo įsigyti tik tai sviesto, sūrio, duonos arba pieno. Tokie vaizdiniai man iškyla. Bet kalbant apie mane, tai užaugau Pasvaly, mažą miestelį. Ilgą laiką labai nežinojau, kuo noriu būti. Iki 12 klasės atsimenu, visi mano draugai, visi klasiokai jau žinojo, kad stos į Vilnių, į teisę, į ekonomiką. O aš buvau toks besiblaškantis jaunuolis, kuris, na tiesiog, tik šoka pramoginius šokius, lanko absoliučiai visus būrelius, kurie buvo įmanomi lankyti Pasvalyje, nuo fotografijos iki dailės ir tautosakos ir etnokultūros. Aš buvau toks aktyvistas. Aš buvau labai aktyvistas. Nežinau, kodėl man... O nuo ko čia taip? O ką tėvai... Ta prasme, iš kokios šeimos esat? Ta prasme, mano... tėvai spyrė tą dalyką? Nieks nieko mane spyrė. Aš nežinau, mano tėvukai visada mane išauklėjo labai, labai gerai. Mano tėtis yra bitininkas. Buvo Pasvalio rajono pirmininkas. Atsimenu, iki šiol vyksta bitininkų šventės. Tai yra didžiausias suvažiavimas rugpjūčio mėnesį visos Lietuvos bitininkų ir kiekviena mieste vyksta skirtingos tos šventės, tai vienais metais Pasvaly vyko bitininkų šventė, tai tėtis buvo organizacijos, ten komiteto narys. Vyriausias ant scenos. Jo, ir man labai patiko, aš buvau mažas ir mačiau, kaip viskas veikia ir ten visokie pasirodymai ir panašiai, tai tėtis bitininkas ir turėjo bityną, tokį didelį Žadeikių kaime ten šalia Pasvalio. Kiek avilių? Seniau tai būdavo kokie 200 gal šeimų, 250. Tai buvo Sovietų Sąjungos dar laikais, jisai buvo pirmininkas, buvo darbuotojai atskiri, kur... Tačiau didelis toks industrinis bitynas. Buvo čia... industrinis didelis bitynas Sovietų Sąjungos laikais, bet kai viskas apsikeitė, žlugus viskam, bitynas stovėjo, bet tėtis labai nenorėjo paleisti, jisai privatizavo jį. Atsimenu, tais laikais tiesiog skolinusi pinigų, ten važiavo bankus ir įlipo į tos skolas, bet mes turėjom tą bitiną. Ir tada kažkaip viskas pasikeitė ir mes gyvenom taip, galiu sakyti, labai nepasiturinčiai. Mano šeima tokia buvo paprasta ir yra paprasta, bet tais laikais buvo kažkaip labai labai sunku. Nes iš tos bitininkystės nebuvo lengva išsilaikyti. Nebuvo lengva pasilaikyti. Ir tada mano mama yra kirpėja, iki šiol dirba, labai gera. Šuni, kirpėja. Pasvaly? Jo, Pasvaly, žinomiausia, ko gero, kirpėja dabar, nes tiesiog labai profesionaliai ir dirba jau gal 35 metus šią specialybę, tai tų klienčių turi. Ir aš... O vyrus kerpa? Ne, jį kerpa tik moteris. A, gaila, aš norėjau pasakyti, pas mane kaip tik nedaug jau liko. Jeigu būsiu Šiaurės Lietuvoje, reikėtų nuvažiuoti ir pas ką kerpais. Aš pas mamą... Pas Jono Nainio mamą. Niekada nesikerpdavau pas mamą. Vieną kartą sukirpęs, o daugiau visada eidavau pas jos kolegės. Nežinau, kodėl tiesiog mamytė, kad sakau, ai, tu dar blogai nukirpsi. Bet visada augau paprastai ir turiu brolį ir turėjau ir viskas yra okay, mes šeima mūsų tokia didelė. Bet vat su finansais
emocijais kažkaip buvo sudėtingiau. Mm. Ir aš visada nuo mažų dienų svajodavau, kad užaugęs veiksiu kažką, kad galėčiau išlaikyti savo šeimą, padėti tėvams. Ir man tas viduj kažkoks labai toks jausmas buvo, kad reikia kažką daryti, kad atsistuotam kojų. Alkis toks. Alkis didžiulis buvo. Todėl, ko gero, man švietė pasąmonėje, kad turi veikti, daryti bet ką, kad tik tai išmoktum ir paskui galbūt iš to dalyko kažką tai galėsi padaryti. Tai, sakau, lankiau aktyviai viską, domėjausi viskuom, bet kelionių nebuvo, kaip mano ten klasiokai važinėdavo visokias ten užsienio šalis, ten kažką mokydavausi labiau. O kiek jums dabar metų yra? Man dabar yra 31. Ir iki 18 metų, kol aš nebuvau įstojęs niekur, tai galiu pasakyti, buvo toks juodas ančiukas. Tiesiog Pasvaly, savo toj mažoj bendruomeniai, augdavau, ten domėdavausi kažkuom, bet toliau, apart Panevėžio ar tos pačios Latvijos, niekur nebuvau išvykęs. Į Vilnių dažnai nuvažiuodavau? Ten? Niekada. Nebuvau išvykęs į Vilnių. Kada pirmą kartą į Vilnių nuvažiavot? Kiek jums metų buvo? Neprisimenu? Neatsimenu tiksliai, bet pirmą kartą nuvažiavau į Šiaulius. Jau rimtai taip. Tai kai įstojau į universitetą. Į Šiaulių universitetą įstojau į filosofijos specialybę, nors iki tol aš visada svajau, sakau, na vat, sulauksiu 18 metų, baigsiu Petro Vileišio gimnaziją ir įstosiu į savo svajonę ten specialybę, teisę, romerį, nes visi tada norėjo stoti ir panašiai. Tokia buvo nes teisininkai daug pinigų uždirba. Taip, teisininkai daug pinigų uždirba. Ir man nepavyko, kai visada tada atsimenu, kad man nesisekdavo tiesiog kažkodėl. Nesisekdavo, kaip ir sakiau, ten šeimoje kažkas ten su tais finansais, mes tiesiog negalėdavom išvažiuoti kur noriu ir panašiai. Ir mano tos svajonės atrodo bliūkšdavo ir niekaip negaliu išgryninti tos tikrosios. Ir galvoju, kas yra. Ir aš 6 numeriu įstojau filosofiją. Pirmą kartą išgirdęs šito žodį, galvoju, kas čia per daiktas dar yra. Ir supranti, nuvažiavusi į Šiaulių universitetą, pirmą dieną rugsėjo, ten gal antroji buvo. Einu į kabinetą ir pirmą kursiu labai daug mergaičių, gal 40 berniukų buvo tik 5, tai mes buvom grupiai 40, žodžiu, merginų ir 5 berniukai. Atsisėdau pirmam suolę, apsidairiau, kokia čia bus ta mano nauja draugų kolekcija visa ar kursiokai. Ir įėjo dėstytojas, iki šiol atsimenu, kostiumuotas, pasitempęs, tiesiog. Čia Šiauliuose, ar ne? Taip, Šiauliuose. Ir galvoju, na, ką čia papasakosi. Ir va, nuo tos akimirkos kažkas mani apsivertė. Supranti, žmogus atėjęs į auditoriją, tiesiog akademinę valandą žiūrėjo į mus su didelėm tokiom pauzėm, bet su labai gražiais sakiniais, pabrėždamas tam tikrus veiksnius ar tarinius, jisai sugebėjo užburti savo kalbą. Motivuotai papasakoti, kas bus, kaip jūs čia gyvensit ir tiesiog, kas yra ta filosofija. Ir valdė auditoriją. Man va šitas momentas įstrigo labai ir aš kažkaip supratau, kad man gali visai čia ir patikt. Mes prie to dar sugrįšim po trumpos pertraukos, niekur neikit, mes kalbame su Jonu Nainiu, niekur neikit, mes grįšim po trumpos pertraukos. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, aš Andrius Užkalnis ir su manim studijoje Jonas Nainys, laidų ir renginių vedėjas ir šiaip žmogus, kuris tikriausiai vienas apskritai populiariausių Lietuvoje. Man tai atrodo. Čia neseniai buvo kažkoks tai išsidėliotas dalykas pagal tai, kiek žmonės turi tų fanų ir sekėjų, gerbėjų Facebook'o puslapyje, tai tamsta buvot pirmam dešimtuke. Aš nedatraukiau iki dešimtuko, man taip širdis skaudėjo, bet reiškia, aš pamačiau, kad ten sparčiai vejatės. Aš nežinau, labai sparčiai, nes ta prasme, ten reikia turėti apie 40 kažkiek tai tūkstančių, kad pas mane dabar yra beveik 28 tūkstančiai. Tai dar reikia dirbti. Mes kalbėjom apie jūsų filosofijos studijas, kurias jūs baigėt. Tai 5 metus mokiausi, studijavau, lankiau paskaitas. Ne viskas, aišku, patiko, bet buvo keletas dėstytojų, kurie
Vienas iš jų Gintautas Mažeikis, jis dabar Kauno yra filosofijos katedros vedėjas. Nežinau, asmenybė, į kurį norėdavau žiūrėti, norėdavau klausyti, norėdavau skaityti jo darbus ir norėdavau sekti. Iki šiol aš kartais ir Facebook'e parašau ar paskaitau jo mintis, interviu paklausau. Tai tikrai žmogus, kuris man kažką parodė. Aišku, mano dabar ta veikla yra daugiau pramoginė, bet vis tiek pasisemti tam tikrų dalykų iš filosofijos ir ar iš ką jis įdėstė mum filantropiją ir kitus dalykus, bet man tikrai atrodo, kad man davė drąsos. Iš pradžių aš iš Pasvalio buvau atvažiavęs toks skaujuodas ančiukas, kuris daug ko bijojo. Jis savy atrodo turi visokiausių idėjų. Jūs Šiauliuose ir gyvenot, ar ne? Taip, Šiauliuose. Bendrabutį? Ne, gyvenau bute. Su draugu tokiu iš Pasvalio, Tomu Demeniu, tai mes kartu užaugom ir kartu studijavom. Jisai IT srity, aš daugiau filosofiją. Ta. Ir atvažiavęs į Šiaulius aš supratau vieną dalyką, kad jeigu aš ir toliau visko bijosiu, kai bijojau, tarkim, Pasvaly kažkaip daugiau pasireikšt, nes visi mano draugai, kurie, sakau, kartu su manimi mokėsi, jie žinojo, kad aš esu toks ramus, paprastas, na, kaip ir aktyvus, bet jeigu reikėtų pasireikšti arba pakelti ranką ir atsakyti pirmam į klausimą, aš susilaikyčiau. Arba užlipti ant scenos ir pravest renginį, aš tikrai susilaikyčiau. Tikrai? Tikrai. Aš buvau jūs toks. Jūs nebuvot toksai spirgantis, kaip, nes, pavyzdžiui, aš labai gerai prisimenu iš savo jaunystės laikų, koks buvo Jogaila Morkūnas, kai jisai buvo jaunas, kadangi mes su juo LRT dar susidurdavom kai kada. Ir tada buvo toks dalykas, aš čia kažkas tai skambina, aš parašysiu, kad negaliu kalbėti. Nežinau, kodėl aš neišsijungiu telefoną, gal reikėtų išsijungti? Aš išsijungiu, pasidėjau kuprinę jau. Bet jeigu išsijungi telefoną, ar tada automobilio parkavimas nesustoja? Nežinau, aš lapelį užsidėjau kaip klasikiniu būdu, tai įmečiau 2 eurus net. Aha, va, o aš turiu tą programėlę, bet aš va dabar nežinau, jeigu išsijungi telefoną, tai kas bus tada? Lapelis geltonas ant stiklo. Jo, šitų tai daugiau nereikia, aš jau turiu kelis gavęs. Ne, aš nebuvau, žinau, puikiai Jogaila Morkūną, jis irgi yra savotiškas pavyzdys pramogų pasaulyje, kaip reikia atrodyti ir būti. Tai, ne, aš buvau kuklus ir sakau savim nepasitikintis jaunuolis. Ir Šiauliuose, kai įstojau, viskas buvo nauja. Ne vieno mano draugo atrodo, tik tai vienas kambariokas, kuris mane puikiai pažįsta. Ir aš tada galėjau eiti ir sakyti, kad aš taip, aš viską noriu, aš viską darau ir aš viską moku. Tai įstojęs į filosofiją, aš apsimečiau savotiškai, kad aš labai, labai sukietas. Aha, nes niekas negalėjo patikrinti, nes tie žmonės jūs iš Pasvalio nežinojo. Taip. Jūsų vienintelis draugas, kuris su jumis buvo, tai jūsų neišduos, tikrai. Neišduos, tikrai, niekaip ir viskas. Svarbiausia, nebijot paklaust, supratau tokį dalyką. Tai jau pirmam kurse aš buvau studentų atstovybės vienas iš komiteto narių, kurie organizuodavo pirmakursiam krikštynas, visokius renginius. Ir aš taip įsisukau į tą visą studentišką gyvenimą, prisidėjau prie renginių organizavimo ir buvau labai aktyvus studentas. Ateidamas į visus susirinkimus, aš prieš atidarant duris taip įkvėpdavau, kažkokią ten užsidedu kaukę, kad aš esu labai fainas, jo ir einu ir sakau, labą dieną, sveiki, čia sugalvojau kažką ir per save lipdavau ir treniruodavausi, kad kažką tai parodyčiau. Taip pat buvo. Bet kai žmonės pradėjo tuo tikėti, tai tikriausiai ir pačiam buvo lengviau paskui tai daryti, nes jo, veikia. Veikia, bet dažnu atveju, ypač studentų atstovybėje, tai viskas ok. Ten viskas yra paprasta, lengva, bet aš kai gavau pirmą darbą Šiaulių televizijoje, tai viskas apsivertė. Tas mano receptas, kad ateini ir parodai, koks tu fainas, paveikė gal mėnesį, nes po mėnesio jau reikėjo duoti rezultatų. O aš, kai įsidarbinau Šiaulių televizijų žinių reporterių, tai žmogus, kuris nuvažiuoja kažkokį renginį, paima interviu, grįžta, surašo, parašo tekstą, įgarsina ir kartu su montuotoju padaro siužetą. Tai po mėnesio pamatė, kad tas Jonas, kuris atėjo čia visas fainas ir toks karštas jau buvo. Viskas, ok, nelabai ką ir sugeba. Visų pirma, negali įgarsinti tekstų kaip reikia, tekstai parašyti irgi labai prastai ir tie siužetai tokie kažkokie. Ir po pusės metų aš
ėjau į tą darbą vien dėl to, kad mokyčiaus. Susikaupiau, sakau, kaip ir bus, kad ir mane peiks, bet aš kažkaip stengsiu susilaikyti. O žiūrėkite, kas buvo blogai su įgarsinimu ir kas buvo blogai su tekstais? Tiesiog man tai buvo naujovė, aš niekada iki tol nebuvau to daręs, aš nebuvau prisėdęs prie mikrofono, man tai buvo pirmasis kartas, kuomet aš išgirdau savo balsą ir jisai buvo visai kitoks gal, aš nežinau. Tai čia visiems tai būna, jo. Kito, balsas taip, bet nemokėjau net skaityti ir kalbėti tą kalbą, kokią turbūt reikėjo. Ir reikia televizijoje. Man reikėtų labai gal paklausyti pirmosius mano debiutus televizijoje. Ir aš atsimenu, po pusės metų mano žinių redaktorė priejo ir sako, Jonai, jeigu būtų mano valia, sako, aš paimčiau tave dabar ir išmeščiau šito darbo. Nes tu niekada, niekada negalėsi dirbti šio darbo. Tavo balsas yra tragiškas. Tu niekada negalėsi skaityti tekstų, nes tu sako, tu pasklausyk, kaip tu skambi. Sako, tavo tekstai yra ant tiek blogi, kad tu... Nu, tu netinkama šitam darbui, sako, tu iš visos. Išėjk, sako, nes tu mane nervuoji. Ir va tada aš norėjau labai skaudžią piliulę, bet pažiūrėjau ją akis ir sakau, ačiū už jūsų nuomonę, bet aš sakau, neišeisiu. Ir aš dar pusę metų ėjau kiekvieną dieną į televiziją ir sėdėdavau. O geriau pasidarė? Man buvo labai pikta, labai labai pikta ant jos ir aš kiekvieną dieną grįždamas pasimdavau filosofijos chrestomatiją ir prieš tą kambarioką savo skaitydavau jam garsiai. Kiekvieną dieną skaitydavau garsiai ir galvodavau, įklausdavau Tomai, sakau, negi mano balsas toks prastas, negi aš tikrai negaliu dirbti to darbo. Ir jis man, ten, viskas gerai, aišku, ką daugiau kambariokas pasakys. Jo. Ir bet tas užsispyrimas, aš nežinau, iš kur yra. Jis, tas pyktis toks buvo stiprus, kad man turbūt ir padėjo įgyti kažkokius tai skilsus toliau. Bet du dalykai yra. Vienas dalykas su visa mano pagarba Šiauliams. Šiaulių televizijoje negalėjo būti tokie jau labai aukšti standartai, taip sakykime. Nes pamačius, sakykime, Lietuvos provincijos televizijas, na, tai jie nepribloškia kaip koks CNN. Tikrai taip. Tai dėl to gal ir mane laikė dar, suprantat, nes ir leisdavo labai daug klyst. Tai buvo mano pakilimo takas, galiu pasakyti. Ta prasme... O ne jau radijoje nebuvo tenai, televizijoje nebuvo ne vieno žmogaus, kuris galėtų su jumis padirbėti ir kažkiek taip padirbti prie jūsų dikcijos, prie to, kaip... Bandė, atsimenu, žinių jau ta tikroji vadovė, jis sako, pamėgink, Jonai, galbūt tu paskaityt prieš kamerą, žinias. Aha. Tai paskaičiau, kažkaip jį buvo gerai nusiteikus, kai paskaičiau, tada jau nieko nebesakė. Tai supratau, kad netinku ir čia. Ir vėlgi toks, kaip ir liudesys, kaip ir savim, vėlgi, kas čia yra, negi aš tiek nesugebu, vėl kažkas tokio. Ir bet va, tas pyrės ir pasakymas, kad tu nesugebi, jis man tiek daug davė. Jeigu man būtų visi gyrė ir sakydavo, o Jonas, koks fainas, pažiūrėkite, čia kaip gražiai atrodo prieš teliką, čia tai gal tu tiesiog nekalbėk, tu tiesiog būk. Gal taip ir būtų praplaukę ir nežinau, kas iš manęs būtų buvo. Bet va tas pasakymas, kad tu nesugebi, kad ne tau skirta, man taip supykdė mane ir galvoju, nu tu, va ateis laikas kažkada, kai tu atsimsi savo žodžius. Ir viskas. Ir aš pradėjau labai su savim daug dirbti. Niekas manęs nemokė. Aš ir dabar gal nesu geriausias radio diktorius ar kažką toks, bet aš labai labai daug stengiausi. Nu, niekas bent jau nesako, kad beviltiškai. Nu, geriau jūs eikite iš šitos laidos. Niekas taip nesako. Mes grįšim po žinių ir šiokios tokios pertraukos. Niekur neikit su mumis, Jonas Nainys. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, dar kartą niekur neišėję, grįžę, ne, čia mes grįžtam su pertraukos, o jūs niekur neišėjot. Mes čia su Jonu Nainiu kalbamės apie tai, kaip išėjo iš kuklios pradžios didelė karjera ir dar didesnis už gyvenimą žinomumas. Kaip paskui Vilniuje atsiradote iš Šiaulių? Šiauliuose... Baigėt mokslus? Ne, nebaigiu mokslų. Ketvirtam kurse, bestudijuojant filosofiją, aš jau buvau... galim sakyti, dviem kojom
savo profesiniam kely. Buvau žinomas Šiauliuose didžėjus, grodavau visose absoliučiai klubuose, kokie tik yra Šiauliuose, nuo pirmadienio iki pirmadienio, nes kiekvieną dieną Šiauliai tuo metu turėjau po klubą ir vietą, kur galima pasilinksti. Ir aš grodavau nuo 10 iki 4. Tiesiog buvo mano darbas toks. O normaliai mokėdavo už tokius? Mokėdavo 40-50 litų už vakarą. Tai paskaičiavus... Ne gaunas, taip jau ir baisai? Labai gerai. Šiauliuose 2004-2005 metais uždirbti studentui į mėnesį iš didžiajamo ten apie 1500 litų, kai už būtą reikėdavo mokėti 105 litų, tai buvo visai neblogai. Labai geri pinigai buvo. Pirmam kurse, kai man mama įdėdavo 50 litų į krepšelį, tai aš 25 po savaitės persiveždavau. Nes tikrai mes gyvenam labai kukliai ir aš buvau išauklėtas viską taupyti ir valgyti labai, labai, labai atsargiai, ta prasme, valgyti tik tai tėvų įdėtą maistą. Tai Šiauliuose kažkaip man pavyko viską įgyvendinti, ko aš norėjau. Ir televizijai pabūt, nors aišku, skaudi ten buvo patirtis, bet jį labai man daug ką davė. Taip pat ir visi klubai, visas, pradėjau net renginius organizuoti, studentam pats asmeniškai. Ir pamačiau per televiziją LNK tuo metu realybės šou anketą. Ideali pora vadinasi. Ieškomi 7 vyrukai ir 7 mergaitės, kurie galėtų dalyvauti. Ir aš galvoju, va čia galbūt būtų man šansas įsibrauti tą Vilnių, tą pasakišką svajonį miestą Vilnių. Ir aš užpildžiau anketą. Po 2 savaičių man paskambino ir sako, Jonai, mes pamatėm tavo anketą, labai norėtume, kad atvažiuotum į atranką Klaipėdoje. Atvažiavau į Klaipėdą, jau prisisvajojęs, kad čia jau tapsiu žvaigždė, dieve mano, čia jau viskas jau. Rūmai bus auksiniai, mašinos, limuzinai ir daug moterų aplink. Tai atvažiavau toks, irgi einu į tą atranką, prieki sėdėjo, man atrodo, tada Valinskas, Dominikas, prodiuserinė ta kompanija, Laurynas Šeškus. Ir aš jau tada mačiau, kad buvo prieš tai kelias į žvaigždės labai didelis projektas, kur visi ten tapo ultra mega žvaigždėm ten. Ir aš įėjęs, irgi užsidėjau tą tokią kaukę, kuri taip, sako, kad Jonai tas iš šauniausias, tu čia pavarysi. Atsisėdau ir kai pradėjau kalbėti, pajaučiau, kad pradedu striginėti kažkur ten. Nežinau, susijaudinau labai. Jie paėmė interviu, kažką ten paklausinėjo, sako, jeigu tu mums tiksi, na, normalus tradicinis atsakymas. Paskambinsiu. Ir ką jūs galvojot, po savaitės paskambino, tai man dar didesnis įvyko pasitikėjimas savim. Dabar reikia atvažiuoti į Vilnių. Jau į Vilnių, LNK studiją, jau dabar filmuos prieš kameras, kaip tu atrodo, kaip tu reaguoji, kaip tu šneki. Ir aš į Vilnių atvažiavau dar labiau jau pasikaustęs, ten per savaitę susigyvenę su ta... Sta idėja, kad aš galbūt jau žvaigždė. Jau ten visokių bairiukų pasišaudęs, čia kažką pasakysiu. Ir kažkaip vėl prieš tas kameras, tas Jonukas subliuško, užšalo ir veidas įsitempęs, kažkas tokio baisaus. Ir... Didelė studija, daug kamerų. Net... Ir viskas galvoju, at, ir baigėsi tavo kelias į žvaigždės. Ir baigėsi ir grįžau. Bet, sako, mes galbūt tau paskambinsim. Iki... To realybės šou pradžios liko ten 2 savaitės ir man turėjo per tas 2 savaitės paskambinti. Aš tada gyvenau kaip koks psichinis ligoninis. Supranti? Priešai save telefoną pasidėjęs. Taip, ja. Telefonas padėtas ir aš kas 2 minutės žiūriu, ar mane skambino. Aš naktim negalėjau miegoti. Aš buvau taip įsigalęs į tai. Nes viskas ant to pakabinta taip, buvo. Taip, viskas buvo ant to pakabinta. Ir po 2 savaičių mane paskambino. Ir supranti, aš žiūriu to realybės šou atidarimą, visi ten galvo, kokie ten te žmonės, kodėl mane paskambino. 7 berniukai, 7 mergaitės, nu galvo, ko jie šaunesni už mane. Jo, ką jie turi, ką ko aš neturiu. Turi, jo. Ir aš taip supikau irgi galvo, nu, nepaskambino, man reiškia gerai Šiauliuose. Grįžtu į savo renginius tenais, į studijas, niekam per daug ir nebesakau, kad šiandien nepaskambino, nes visiems buvo apie tai apsakęs. Ir prabėgus dar 2 savaitėm, kai aš jau turėjau labai stiprų renginį tą šeštadienį. Ten viską plakatus pats klyjuoju ant sienų, tenais su studentais bendrauju, ten skrajutės dalinu ir važiuojam namo ir man skambino nežinomas numeris. Aš taip atsiliepiau iš inercijos kažką, ten galvojau, kad apie renginį kalbės. Sako, labai diena, čia jums skambina Laura iš idealios poros. Ir man taip viskas sustojo ir pats mašiną sustabdžiau ir sako, sveikas Jonai, mes norėtumėm šį šeštadienį tave pakviesti kaip naujoką. Nes sako, mes tame buvom atrinkę ne kad iš pradžių, bet kaip naujokas įžengtų. Ir aš taip neparodžiau, kad labai susimėčiau, sakau,
labai malonu, kad paskambinot, bet man reikia pagalvot, ar aš galiu. Nors iš tikrųjų man širdis visai daužėsi. Ir sakau, leiskit man po 5 minučių jums perskambinti. Aš paskambinau mamai. Visada su mama apsitardau ir tariuosi tokiais reikalais. Nežinau, man mama yra pavyzdys didelis. Ir sakau, mamytė, yra reikalas. Sakau, man paskambino, kad mane paima. O jau Jėzus, Jonelė, sako, tai ką tu dabar? Sako, dabar vis galvos pasvaly, kad tu negali mergo susirasti. Sakau, mamukai, nusiramink, sakau, čia yra puikus šansas man, sakau, pasiekti kažką daugiau. Sakau, leis. Ne tai, kad leis, sakau, aš dalyvauju. Sakau, viskas bus gerai. Sarmatos nepadarysiu, sakau, pasvalys bent jau bus pagerbtas. Aš perskaminau jai gal ne už 5 minučių, už 10. Patyzinau, šiek tiek jaustų, kad aš čia ne taip ir noriu. Užsiemęs, nes daug skambučių, žinai, ten antrą liniją Dalai Lama skambino. Ir aš jį perskambinu, sakau, na, aš pagalvojau, apsidėliau visus reikalus, čia su studijom pagalvojau, kaip čia gali būt. Aš galiu dalyvauti pas jūs, sakau, galiu. Ir šeštadienį atsimenu, mano visi draugai Šiauliuose, tas pats kambariokas, kiti kambariokai, tuo metu net buvusi tokia mergina mane išlydėjo į idealią porą. Į tą realybės šau, kur reikėjo susirasti antrą pusę. Važiavau šeštadienį į Akropolį, didžiulį Akropolį, ten trečiam aukšte buvo įrengtas tos studijos, ten mėgamai kambariai ir panašiai. Ir visos tos hebros, kurie vat, dalyvavo jau senai, jos nebuvo, nes jį buvo lanka studijoje. Jie ten buvo finalas ir kažkas turėjo iškrist. Ir mes su naujokė tokia Julija atėjom į vidų ir nu, vat, žiūrim, kaip čia viskas vyksta. Aš įėjęs į tą studiją, jau paniką pagavau, nes prieš tai buvau užėjęs kelias laidas. Ir viskas, ką tu matei per teliką, dabar yra tikra. Aha. Kameros, va tokios panašios kaip pas jūs, tie robotukai sekioja tave, tos lovos, ten dušai, viskas yra tikra. Ir aš to iki tol nebuvau patyręs, man tai buvo didžiulis šokas ir aš jaučiau, kad aš esu kaip robotas, sustingęs, nesišypsau ir galvojau, kas toliau bus. Buvo tiesioginis tiltas su LNK studija, atsimenu, ten trumpai aš turėjau pamojuot tai visai naujai šeimai, kuri man bus 3 mėnesius toliau. Ir jie po to, po filmavimo, kažkas iškrito, kažkaip grįžo jie tada. Ir aš tada vėlgi pasisveikinau, viskas fainas čia, tipo, bet iš tikrųjų labai visko bijojau. Ir man 2 savaitės gyvenimas ten buvo kaip surrealistiniam kažkokiam pasaulyje. Aš guliu ir aš nežinau, aš gnaibus, ar aš negaliu patikėti, kad esu kažkokiam tai realybės šou. Iki tol man to dar gyvenime neteko patirti. Bet po 2 savaičių... Žingsnis po žingsnio, pokalbis po pokalbio, interviu po interviu, nežinau, kažkokie ten įvykiai. Jie mane padrasino, aš pamiršau, kad yra kameros. Ir taip aš išgyvenau ten 3 mėnesius. Ir po 3 mėnesių man pavyko šį realybės šou laimėti. Ir jau buvo tada Gatavas Vilniui, ta prasme, jau na, galėjot... toks, galima sakyti, aš buvau iškeptas 2006 toks ale realybės šou kaip ir žvaigždūnas, bet ačiū Dievui, kad labai greitai suvokiau visą realybę, kad tai yra labai lėkšta ir tai yra tik laikina. Iki tol man to irgi ir kad ant šito karjeros negalima statyti. Jo, kad tu ten valgiai, išnekėjai ir darai. Ir tave filmavo, tai dar nieko nereiškia. Tai nieko nereiškia. Ir aš galvojau, išėjau iš realybės šou to, laimėjom ten mašiną, visi tenais Vilniuje, tai dar taip pat pažino. Vilniuje visada kažkaip ten tie žmonės neparodo, kad tave atpažįsta. Bet kai aš grįžau į Pasvalį, tai kaimynai buvo. Žinai, kaip važiuoja koks nors senais laikais diktatorius, tai iš šonų žmonės su gėlėm arba ten rodo kažkokį ženklį. Tai Pasvaly panašiai. Jonas! Įsivaizduokit, aš grįžau į Pasvalį su savo naujoju Fiatu. Žmonės su gėlėm atėjo pas mūsų namus ir sveikino, kad aš laimėjau šitą realybę šau. Jiem tai buvo didelis įvykis, Pasvalys, toks mažas miestelis buvo rodomas, ten mano tėvai atvažiavo ir panašiai. Tai buvo kažkas naujo. Ir aš grįžęs į Šiaulius irgi jaučiau, kad visi žmonės mane atpažįsta, visi sveikinas. Ir tu nori, nenori, tu patiki, kad kažkoks esi išskirtinis, kad kažką tai turi. Bet ačiū Dievui, kad aš ant to neusisėdau per daug ir tai supratau, kad tai yra labai laikina, kad tu negali tom žaist ir tu turi rodyti kažkuom savo asmenybę, kad tu esi kietas, nori kažką tai padaryti. Tai todėl aš galvoju, bet kokiu atveju nereikia man grįžti į Šiaulius, man reikia kažkaip stengtis įsitvirtinti Vilniui ir aš tada vieną dieną nuvažiavau į Vilnių paskirti laiko radijoms. Nuėjau į M1 ir po to mane nuvedė dar į naują radijos stotį ZIP FM ir aš galvoju, noriu aš būti čia, bet kokiu atveju.
Ir taip ir tapote. Ta prasme, na, bet dabar jau radijas yra, kiek jūs sakėte, 8 metai. Kaip jūsų. Dirbu čia Vilniuj, bet pats mano pirmasis Saulės radijoje Šiauliuose atėjimas buvo 2005 birželio 14. Aš atsimenu šitą dieną. Tai realiai dabar bus 10 metų, kai aš dirbu per mikrofoną. Esat radijos žmogus. Radijo. Jūs buvote šiek tiek, buvote televizijoje, jūs darėt laidą Provokacija, taip rodos jinai vadinosi, taip, ar ne? Ten buvo ne televizinis projektas, ten buvo daug internetinis, provokacijos toks drasus žanras, jisai mums patiko su Rolandu, kaip radistam. Bet su tokiu jau nebegrįžtumėt? Ne, nebegrįžčiau. Nebegrįžčiau net į realybės šou. Viskas, kas buvo praeity, tai yra geras nutikimas, bet kažko norisi kitokio. Gerai po vieną kartą. Mes padarysim trumpą pertrauką ir tada po pertraukėlės pasišnekėsim daugiau apie tai, kas toliau. Niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Čia Žinių radijas, aš Andrius Užkalnis ir su manim studijoje Jonas Nainys. Mes kalbėjom apie jo visą karjerą, priėjom iki radijo. Ką jisai daro dabar? Aš dar norėjau paklausti apie didžėjavimą, apie muzikos grojimą. Man susidaro toks įspūdis, pavyzdžiui, yra tokių žmonių, kurie yra patys nei groja, nei dainuoja. Jūs pats negrojat ir nedainuojat. Ne, negroju ir nedainuoju. Bet kurie yra muzikos pasaulyje labai žinomi. Kaip David Guetta, kaip Avicii. Tie žmonės, kurie kažką tai, kurie lyg ir patys neatlikdami muzikos, bet pasidaro tokiais muzikos gigantais. Kaip čia yra? Kas skiria garsenybę didžėjų nuo ne garsenybės, nuo paprasto didžėjus, kuris vat, Šiauliuose veda klube vakarą? Iš pirmo žvilgsnio David Guetta, Avicii ar Zed, iš pirmo žvilgsnio jie tikrai atrodo populiarūs, bet nenusipelnė to, bet jeigu pažvelgus į jų biografijas ir ką jie prieš tai veikė, tai jie yra vunderkindai muzikos pasaulyje, iš tikrųjų. Jie, kad dabar daro, vadinama, tą EDM muziką, skirtą bežionėms, ir kuri nėra labai intelektuali, tai nereiškia, kad jie tokie nėra. Mm. Tai yra tiesiog sukurtas masinis aparatas, kuris patinka masėms. Mm. Jie diktuoja, jie tą patį sukūrė, ir jie yra dievai muzikiniam pasaulyje, šito žanro. Pats Avicii, jisai kilęs iš Švedijos ir buvo tiesiog jaunas bičiukas, kuris darydavo remiksus įvairiems, nežinau, klasikiniams kūriniams, visokiems, nekalbu apie klasiką kaip žanrą, bet tiesiog seniems muzikos kūriniams ir dėdavo viską į YouTube'ą. Yra didelės įrašų kompanijos, kurios seka, žiūri kažkokius tai jaunus talentus, kurie galėtų šauti viršų ir viskas, jį pastebėjo. Jisai darė kitaip negu kitas kažkoks tai žmogus ir tada prasideda tas mega kelias į Olimpą. Jie iš pirmo žvilgsnio, sakau, atrodo, kad yra paprasti ir nieko nenusipelnę muzikos pasaulyje, bet tai yra žmonės, kurie diktuoja muzikos kultūrą. Dabar naujas vardas atėjęs, nežinau, ar jūs žinosite, tai yra Martin Garrix. Labai įdomi jo istorija yra tai, kad jisai 15 metų sukūrė vieną gabalą, kuris vadinasi Animals, ir per parą jisai tapo ultra mega žvaigždė. Tai buvo visai kitoks garsas, kurį iki šiol buvo girdėję kažkokie tenai skluberiai ir panašiai. Ir tas kūrinys, kurį jisai padarė, tiesiog pastebėjo didžiulis leiblas, greitai jį pasiėmė pas save po sparneliu ir iškėlė į tokias aukštumas, kad jis dabar turi 10 milijonų followerių Facebook'e, per metus pateko į top 5 garsiausią pasaulio didžėjų, nors jiem dabar tik suėjo 18 metų. Jis yra jauniausias didžėjus ir vienas daugiausiai uždirbančių pinigų, kaip toks. Ta EDM kultūra
vadinasi Electronic Dance Music. Tai yra naujas žanras ir jis, manau, kokį 10 metų dar bus labai populiarus, nes Amerikoje tai yra numeris vienas. Numeris vienas tokia šaka. Daugeliui tai yra labai pigi muzika, bet iš tikrųjų muzikos skonis, na, jisai gali būti įvairus. Nėra blogos ar geros muzikos, aš manau, tiesiog yra muzikos skonis. Lietuvoj didžėjavimas remiasi be abejo į na, auditorijos dydį, į klubų dydį. Ir čia tikriausiai, nu, jūs, aš nežinau, ar jūs pats jaučiatės, kad jūs jau pasiekėte tai, ką jūs galėjote pasiekti. Nes, nu, ar yra dar koks nors... Ar yra dar koks nors klubas, kur jūs, pavyzdžiui, galėtumėt sakyti, ne, čia per didelis, čia ne man, ta prasme, Lietuvoje? Visos mano svajonės, kurios buvo sukurtos, kad ir pirmam kurse, kai aš pradėjau tik tai didžėjot, aš atsimenu, ateidavau į tuometinį Maksą, kaip paprastas lankytojas, ir žiūrėdavau į didžėjaus būdelį ir galvodavau, Dieve, prašau, leisk man kada nors ten stovėti ir groti šitai publikai, tai man daugiau nieko nereikės. Ir aš po žingsnio vis... įvykdydavau savo tas misijas. Ir dabar groju tikrai, aš turiu, mes su Rolandu turim rezidenciją geriausiame Lietuvos klube Exite. Važinėjom po visą Lietuvą, ne tik po Lietuvą, važiuojam kiekvieną mėnesį, kas antrą mėnesį į Londoną turim rezidenciją. Taip pat ir buvom Škotijai, buvau Amerikoje turas, buvau Rusijoje. Dabar norisi nebe tik, kad grot kitose klubuose, bet turėt savo renginius. Ir mes nuo mažų renginių peraugom į tai, kad kiekvienais metais dabar organizuojam savo radistai Village festivalį. Tai irgi naujas potyris ir nauja ambicija padaryta festivalį labai profesionalų ir gero lygio. Kuris jis būna? Antrus metus dabar darysim Obolių saloj. Tai yra šalia Molėtų labai graži vieta. Tikra sala su vienu įvažiavimu per didžiulį tiltą. Pernai turėjom apie 3000 žmonių, šiemet Liepos mėnesį vėlgi jį organizuojam ir smagu, kad prie mūsų prisijungia Live Nation, tokia didžiulė tarptautinė kompanija, kuri veža dabar Robbie Williamsą, Lady Gaga, Depeche Mode. Tiesiog atėjo, sako, vyručiai, jūs gerai darot, leiskit jums padėt ir padaryt renginius dar aukštesnio lygio. Tai gal žinot, ką nors iš šių metų, kokie vardai bus pas jūs? Negalim dar atskleisti. Dar negalim. Dar ne. Kontraktas nėra. Kontraktų nėra, tai mes dar negalim. Mūsų festivalis nėra toks, kaip, tarkim, kur kiekvienais metais ar Karklį daro, ar Granatos, kur atsiveža labai didelį headlinerį tenais. Ir mes daugiau, vis tiek, mūsų auditorija yra jaunimas. Tai yra radio stoties mūsų klausytojai. Mes daugiau norime į tą elektroninę šokių muzikos didžėjų tą kultūrą daryti 2-3 dienų tiesiog festivalį. Mes norim šiek tiek kitaip daryti negu visi kiti. Jūs minėjote apie tai, kaip jūs buvote klube ir būdavot klube ir žiūrėdavot į didžėjaus darbo vietą ir sakėt, kad jūs norėtumėt būti tenai. Yra dar kažkokių tokių dalykų, kur jūs kažkur tai būtumėt, tai kažką tai žiūrit ir galvojat, kad čia mano yra. Mano yra sekantis, mano kitas darbas yra tenai. Gal dabar su televizija panašiai. Aš televizijai dabar jaučiuosi dar toks žalias, mes su Rolandu tam bandom atrasti galbūt save, bet aš jaučiu, kad mes galim tapti stiprus televizijos vedėjai, būt kitokie, daugiau gal atnešti ir šiek tiek šypsenų juokų kitokio ir kitokio to tokio draivo ir energijos. Kokių laidų labiausiai norėtumėt daryti? Pokalbių laidų ar ne, šou? Šou gal. Mes nuo radistų laikų mėgstam daryti šou. Tiek klubuose, jeigu mes grojam, tai mes visada stengiamės su šypsenom ir bet kada užtildyt muziką, pasimt mikrofoną ir šokti publiką ir su jais tiesiog šokinėt. Mes nenorim labai to rimtumo, nes rimtumo yra per daug turbūt ir tam televiziniam pasaulyje daugiausiai turbūt reitingai yra, kad kažkokia nelaimė kažkam atsitiko, tai visi nori pažiūrėti. Mes norime, kad žmonės žiūrėtų ir šipsotųsi. Jūs šiuo metu susilaikot labai nuo visokių, sakykime taip, vertybinių komentarų, politinių komentarų, jūs apie tai, į tai nesikišat. Nes yra žmonių iš pramogų verslo, kurie taip pat ir labai aktyviai reiškia nuomonės aktualijų klausimais, politiniais klausimais, ten kokiais nors karštais, ten karštos baudžiamosios bylos arba dar kas nors, jie apie viską turi ką pasakyti. Jūs labai laikotės nuo to tokiau. Čia taip ir bus ar gali keistis tas dalykas? Gali galbūt keistis, nežinau, su metais branda gal ir išauks manį kažkokį kitokį joną, bet kol kas aš stebiu,
vertinu, kalbu su kolegom, su draugais, turiu savo nuomonę, bet viešai erdvę, kaip sakoma, ai galvo, gal geriau patėlėsiu, negu šausiu kokią nors, ar sąmonę, ar nesąmonę, tiesiog mano to seno Jono dar savybė, geriau patėlėt, bet jeigu paklaus, aš pasakysiu. Gerai, ačiū, kad atėjot, Jonai, pas mus su mumis buvo Jonas Nainys, kukli žvaigždė iš Pasvalio. Ačiū, Jonai, iki kitų kartų ir sėkmės visuose darbuose. O jūs niekur neikit, likite su Žinių radiju. Ačiū, viso gero. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.